Man vakar visą dieną skambino Eriko Švenčionė. Aš tiesiog mes rinkom parašus, nenorėjau su ja kalbėti. Ir šiandien iš kito numerio paskambino Kazimieras Juraitis ir prašė mane, sako, va, čia Erika tau skambino, nepriskambino, ar tu galėtum paliūdyti teisme, va, mus ten teisė, kad mums niekas ten nemokėjo jokių rublių Baltarusiai, ten visa kita, ar galėtum ten paliūdyti teisme? Sakau, na, aš galiu paliūdyti, man nėra problemų atvažiuoti, nu, aš tikrai nemačiau, kad ten kažkas kažką jiem ten mokėtų, kažkokius tai rublius Baltarusiai ar dar kažką. Bet žinot, koks yra dar įdomus momentas, kad aš pasižiūrėjau po šito Lauryno Ragelskio purvo pilimo, Erika Švenčionė deda patiktukus. Taip kad, mėlėjai, nevažiuosiu aš liūdyti, nepadėsiu aš jum. Šitai vietai, kada jūs esat tokie parazitai. Čia, žiūrėkite, teisesnis už teisų, šventesnis už šventą žmogus. Čia, matai, žmogus sako, ne, žinot ką, ne, nepadėsiu aš jums, tegu jūs kiša į kalėjimą, tegu jūs sodina ten 5 metų, 7 metų, aš neliudysiu, jūs ne ten patiktukus dedate, jūs ten... Aš tave, Švenčionienė, 10 kartų prigavau, kaip tu ne ten patiktukus dėjai. Ne ten, Švenčionienė, jos dedi. Eik į kalėjimą, Švenčionienė, kai tave pasiūs šita pradažna valdžiagyvių hunta.